Labadiena, su jumis vasario 27-osios naujienos per 5 TV. Siekiant optimizuoti valstybės valdymą, vyriausybės kanceliarijoje pokyčiai, mažinamas pareigybių skaičius. Mildos Dargužaitės vadovaujamoje vyriausybės kanceliarijoje pranešta apie mažinamus etatus. Numatoma atsisveikinti su maždaug 20% darbuotojų. Pareigybių skaičius bus sumažintas nuo 210 iki 170. Esą tai leis per mėnesį sutaupyti apie 65 tūkstančius eurų darbo užmokesčio fondo lėšų ir 12 tūkstančių eurų darbo vietoms išlaikyti. Vyriausybė planuoja, jog įgyvendinus permainas išauks personalo, procesų ir sistemų veiksmingumas, optimizavus struktūrą bei resursų sprendimai bus priimami mažiausiomis laiko ir žmogiškųjų išteklių sąnaudomis. Lietuvos Laisvės Sąjungos atstovai savo vadovu vėl perrinko Artūrą Zuoką. Šeštadienį vykusiame Lietuvos Laisvės Sąjungos liberalų suvažiavime delegatai perrinko dabartinį partijos pirmininką ir įkūrėją Artūrą Zuoką dar 2 metų kadencijai. Suvažiavime taip pat pristatyta atnaujinta Lietuvos Laisvės Sąjungos programa ir manifestas, kuriame didžiausias dėmesys nukreipiamas į ekonomikos vystymą, verslo skatinimą bei demografinės krizės likvidavimą Lietuvoje. Lietuvos Laisvės Sąjungos liberalų partija buvo įkurta 2014-aisiais, susijungus dviem politinėms jėgoms sąjungai taip bei liberalų ir centro sąjungai. Buvusi Seimo narė ir Žemės ūkio ministrė Virginija Baltraitinė pareiškė besitraukianti iš darbo partijos. Darbo partijos Kėdainių skyriaus pirmininkė Virginija Baltraitinė partiečiams išplatino laišką, kuriame informuoja, jog traukiasi iš darbo partijos ir aktyvaus politinio gyvenimo. Laiške partiečiams ji paaiškino, kad paskutinis lašas jai apsispręsti buvo vėl pradėta linksniuoti darbo partiją prokurorės papirkimo byloje. Priminame, kad 2016 pabaigoje pasikeitus darbo partijos vadovybei ir naujaja pirmininkė išrinkus Živilę Pinskuvienę, iš partijos pasitraukė jos lyderį Vytautas Gapšys, savo narystę sustabdė Valentinas Mazuronis bei ilgametė partijos narė Dangutė Mikutienė. Savaitgalį Vilniuje baigėsi 4 dienas trukusi 18-oji tarptautinė Vilniaus knygų mugė, kurios paskutinės dienos akcentu tapo geriausių metų knygos rinkimai ir laureatų apdovanojimas. Šiemet Vilniaus knygų mugėje skaitytojai labiausiai patikusias knygas rinko jau 12 kartą. Iš ekspertų pasiūlytų 15 knygų skaitytojai balsavo už 3 kategorijų – suaugusiųjų, poezijos ir vaikų metų knygas. Akcijos metų knygos rinkimai 2016 nugalėtojų suaugusiųjų kategorijoje tapo Kęstučio Navako romanas Vyno kopija, poezijos kategorijoje Dainiaus Gintalo eilėraščių knyga Adatos ir knygų vaikams kategorijoje Selemono Paltanavičiaus knyga Maži ežiuko sapnai. Graži akcija, metų knyga, vyksta jau 12 kartą. Tikrai labai šaunus renginys ir manau, kad reikalingas, nes knygos rašomos skaitytojams. Tai labai gražu, kad skaitytojai turi teisę išsirinkti savo labiausiai patinkančią knygą. Tai šiemet išrinktos vėlgi viena knyga suaugusiems, tai yra romanas, viena eilėraščių rinktinė ir viena knygutė vaikams. Tai tikrai visi trys rašytojai yra tikrai verti šio titulo. Reikia galvoti labai apie vaikus. Vaikai keičiasi labai dažnai, kas keletą metų jų naujos kartos. Jie visai kitokie, o jeigu tu jau esi mano metų rašytojas, gali paprasčiausiai jų nesuprasti ir jiems pasakot apie dalykus, kurių jie nežino ir kurie jiems visai nerūpi. Arba tuos pačius dalykus tiesiog tu pasakosi ne taip. Todėl vaikai yra toks geras, sakyčiau, egzaminas. Metų knygos rinkimai skatina Lietuvos gyventojus domėti šiuolaikinę lietuvių literatūrą, kelti mūsų visuomenėje skaitimo prestižą. Akcijos idėja – pristatyti geriausius šiuolaikinės lietuvių literatūros kūrinius. Plačiau apie minėtus rinkimus ir visą knygų mugę laukite antradienį pasirodysiančioje laidoje knygos per 5 TV. Šią naktį Jungtinėse Amerikos valstijose išdalyti 24 Oskarų apdovanojimai. Pirmadienio naktį vykusiuose Oskarų apdovanojimuose, kaip ir tikėtasi, triumfavo šių metų favoritu laikomas miuziklas Kalifornijos vajos. Iš 14 nominacijų miuziklas apdovanotas net 7 kategorijose. Pagrindinė filmo aktorė Emma Stone tapo geriausia aktorė. Tačiau skelbiant geriausio filmo apdovanojimą įvyko kuriozas. Laimėtoja turėjęs paskelbti aktorius gavo ne tą voką. Jame ir buvo įrašytos Kalifornijos vajos, tačiau šio filmo kūrybiniai grupiai sugužėjus ant scenos ir pradėjus sakyti padėkos kalbas, ceremonijos prodiuseriai paskelbė, kad įvyko klaida. Mat geriausių metų filmų pripažinta ne Kalifornijos vajos, o drama Mėnesiena.
Vilniaus Žalgiris sekmadienį iškovojo pirmąjį šio sezono trofėjų. Dabartiniai Lietuvos futbolo čempionai tapo Lietuvos futbolo federacijos taurės laimėtojais. Vilniuje sportimos manėže vykusiose LFFA super taurės rungtynėse Žalgiris po įtemptos kovos 1-0 palaužė Trakų komandą. O lemiamą įvartį 77 minutę nugalėtojams įmušė naujokas Mahmanas Traorė. Tai buvo debiutinis futbolininko iš Malio įvartis. Vilniečiai LFFA super taurę iškovojo 6 kartą ir šioje apdovanojimų kategorijoje yra nepralenkiami Lietuvoje. Antradienio naktį temperatūra nukris iki 1-4 laipsnių šilumos. Nuo rytoj paskutinė žiemos diena džiugins neįprasta, gal net rekordinė šiuo metu laikų šiluma – 6-11 laipsnių šiluma. Kai kur žadamas ne itin gausus lietus. Tiek naujienų šiandien, gražaus ir jaukaus jums vakaro.